Sveiki visi. Su jumis Negramas ir šiandien mes pabandysim pažaisti NASCAR Heat 5. Pradėsim mano karjerą su mano komanda. Gal žinom, reiškisi. Mano žymusis reiškisi, ar ne? Mes pradėsim su jumis nuo pačios žymiausios lygos, tai yra nuo purvino taip vadinama. Dirt, Extreme Dirt, kaip matot. Va, ar ne, čia reiškisi, renkamės su kokią mašiną važiuosim. Taip. Ir einam va, iš karto lenktynės. Va, matot, kokia trasa. Toks grinas purvinas. Ir pirma lyga, kaip matot, mes važinėsim. Va, su tokia tipo bagi, kažkas panašaus. Na ką, pradedam praktiką. Važiuojam linksmai. Mašina labai slysta. Bet todėl čia turbūt ir purvynas. Nuspėsiu ar ne? A, mes įvykdom, ką reikia per praktiką padaryti. Dar pravažiuosim vieną ratuką. Pažiūrėsim, kaip seksis. Blogiau. Na ir tiek tuo tada. Grįžtam į šitą gį. Sponsorių bonusas $13. Gerai, einam sekantį sesioną. Dabar bus kvalifikacija. Kvalifikacija. Kvalifikacija 18.5.80. Ačiū mums davė įsibėgėti. Va, iš karto padarėm, bet kaip matot, 21 vietą. Nu, atvažiavom, kaip mums reikėjo, jo. Palyginus neblogai, kaip aš skaitau. Nu ką, toliau važiuojam lenktynėse. Na, čia kažkas pasikeitė variklį. Šitas va laimėjo tagi pole position, o šitam kažkokie tai nelegalės modifikacijos. Ok. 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 Got one inside. Oh shit. Got one inside. All right, clear low. Car on the outside now. Clear high, clear high. Что такое сикста? Two to go. Stay on the bottom. Inside. Oh shit.
А присидарю. Мене всю рятувати. Йо, лінксмен ще вдовжав. Лінксма проджа, йо. Да, па кашка пардот над сугебеем. Ir dar taškų gavom šiaip. Nu, aš aišku atsiprašau, čia man tai biškį nepasisekė. Nu, aišku, mes važiuosim be jokių pervažimų, be jokių nesąmonių, kaip einasi, taip. Einam į kitą trasą. Ten aš biškį nesąmonę padariau, už tai mes užsimėtam ir trenkiamės į sieną ir viskas baigėsi, ne? Žinokit, ten mašiną suvairuoti, ten yra kažkas nerealaus. Ten kaip karvė ant ledo. Man žiauriai patiko. Šiaip linksma, tai pasiaužinė. Taip. Penkis fanus įsigijom. Oh, shit. A, gerai, normaliai. Taip. Aha, komplimentas. A, tipo, mes būsim draugais gal Akermans. Ai, čia, tipo, gerai. Komplimentas, aš su nieko piktis nenoriu. Tau komplimentas. Taip, a šitas kažkoks tai vrėdina. Tipo, ai, tipo, aš jam sudaužiau mašiną ir vienu žodžiu jisai, tipo, dabar pyksta labai. Čia bus mano šitas. Karočiai, heiteris. Mark Hunteris, koks 77 numeris. Aš atsiminsiu tave. Taip. Žiūrėjom toliau. Taip, work planas. Aha. Nu, mergaitės. Jis čia ką dabar? Taip, čia dabar. Bachoras. Nors stiklai padirbu, ar ne? Taip. Select car. Aišku šitą. Short tracks. Pato reiks pagalvot, perdažyt gal mašiną. Nu, nesistumdik tu. Hihi.
Tai pažiūrėjom kvalifikaciją. Wow. 20. Nu, čia už tai, kad mašina dar neišapgreidinta visiškai. Bet normaliai svarbu atvažiuoti. Iki finišo. Wow, ten kokia graži juoda buvo. O, čia ir mergaitės važiuoja. Nepažiūrėjau, ką ten rašo. Taip, taip. Pramiegom startą. Ei, nesimuš. All right, you're clear. Hold your line. That one inside. All clear. Got a car high now. Inside. Two to go. Car outside. Hold your line. Car high. Careful. All clear. All clear. Got one down low now. Achtung. Last lap. Hit your mark. Clear high. Clear high. All right. You're clear. Woo. Outside. Outside. You were up to the task. Mes finišavom. 14. Normaliai taip, to iki dešimtuko taip daisim. Va. 36 taškus atėjo. Ai, šitas. 14. A, ne, palauk, ai. Tas greičiausia ratą šitas parodė. Pradėjo 8, baigė 1. Šitas 3, baigė 16. Nu, mes irgi po biškį judam. Dar porą lenktynių pravažiuosiu, nu, štai. Kaip pirmai serijai. Gūkė grįžo atgal. Taip. O, va, tipo. Draugas būsimas. Aišku, komplimentą. Taip. Trečias lenktynis pas mus, ja? Čia koks long. Aha, mes vieną kartą padarėm. Mums dar du kartus reikia šitągi finišuoti. Taip, dabar čia. Čia ruošiam mašiną. Taip. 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 Aš žinot, ką padarysiu.
va, trečią mašiną įsigysiu. Ir tada dabar pas mus bus long short, long short. Ir tik po to bus rot. Todėl mes padarysim tokį dalyką. Taip. Čia vienu žodžiu, kaip matot, galima įsigyti žmonės, tipo, kad šitą. Oh. Taip, pas mus... Oh. Aerodinamika. Šitą paimsim. Taip. Ja dabar treniruosim. Taip. Treniruojam. Ir dar vieną žmogų. Ir mes galėsim pilnai aptarnauti dvi mašinas. Variklių yra. Paimam tada šitą. Gal. Gerai, imam šitą. Treniruojam. Maksimaliai. Aišku, pinigėliai mažėja, bet va, dabar mes galim paruošti šitą mašiną. Va, šitą pastatyti. Čia pastatyti šitą. Ir čia pastatyti šitą. Va. Departamentai, ta prasme, kurie skyriai, kurie daro viską, jie pas mus pilnai išapgreidinti iki maksimumo. 19 fanų turim. Nu ką, bandysim važiuoti dabar. Long track. Ir tarp kitko čia yra, jeigu žiūrėt ne tokią mašiną, tai jų baudas užsideda, sumažina jų ten charakteristikas. Nu ką. Bandome, ne? Va, matot, kaip jinai slidinėja. Ja, su vairuočia, tai menas. Taip. Iš karto padarėm užduotį. Kvalifikuojamės. Vau, 13 vieta. Kvalifikacija labai gerai. Pradedam lenktynės. Naktį, vau. Ai, vėl nepažiūrėjau žinių. Soriukas. Still there. Car out.
Roger, all clear up top. Inside, stay in line. Load's clear. Got a car high now. Clear high, bud. Stay low, stay low. Two to go. Car there on the outside. Clear high, bud. Inside. Clear down low. Inside. Last lap. Hit hey, your hey, hey. Car outside. No blammo. Inside. Nick Shelley. Hold your line. Got one outside. Outside, outside. All right, you're clear. Номер 110 бус. Nice work with the top 10. Топ 200 ще labai gerai. Mes pakilom į 20 vietą. Va, greičiausiai ratą mes pravažiavom. Akirmas. Nu ką. Tokias linksmynės. Sorry. Taip, taip. A kad mane užinė šitą nieko. A bet šitas neutralus nors. Taip, gerai. Oi. Reik pažiūrėti, biškį. Nu, kontraktas. Žiūrim. Nu, čia apie kontraktus visokius rašinė. Ai, čia man siūlo kažkokio kitoj komandai. Tai aš nenoriu. UEFA top sponsors. Ar čia sponsoriai vietų? Palaukit. Aha. Gerai šitus. Palaukit. BGV. Man šitie patinka. Ai, ne šitie. Taip. Ir viskas. Štiesingai suprantu. Vyvals. Work plan. Taip. Čia mergaitė. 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 Sekanti trasa. Ilga. Čia tokia mergaitė. Čia tokia mergaitė.
čia tokia mergaitė, oi, čia toks berniukas. O čia, čia ką, nėra. Palaukit. Ai, nėra. Aišku. Ai, nu tai iki, iki longo, tai yra iki route kurso dar toli. Gerai, paspėsim paruošti. Va. Taip. Aš atsiprašau, jeigu kažką ne visai gerai darau. Aš stengiuosi. Aš iš šitos serijos pirmą žaidimą žaidžiu. Šiaip tai nežaidžiau ne vieno žaidimo šitos serijos. Aš šiaip žaisdavau anksčiau PlayStation viskarą, bet normalų viskarą. Ne, kaip buvo ten. Nors čia iš esmės nelabai ko skiriasi gal. Oh shit. Inžinierius ko tyli. Мы живем квалификацию. Wow, devintas. Nieko su. Ką, važiuojam lenktynės? Coming to the green. Be ready. Green down, let's go. Got a car high now. All right, you're clear. All clear. Mes antrą vietą paėm. Vau, o čia tai bent. Ir vis tiek tik 10 dolerių. Ai, nu pas mus šitų fanų labai mažai. Aš kartai 9 vietą komandą pakilo. Tony Stewart'as greičiausiai atvažiavo. Šitas daugiausiai lyderiavo. Ai, tai šitas mano priešas, tipo. Ir šitas daugiausiai pravažiavo.
Aš šitas blogiausiai pravažiavo. Gal dar vieną trasą ir viskas. Šeši fanai. Taip atvažiavau ir tik šeši fanai prisidėjo. Nieko savo. Nu jūs visai pasileidė žmonės. Taip, kas ką. Sakė, kad geras lenktynės. Gerai, ačiū. Ką tu pasakysi? Ai, geras darbas, tralėlė. Ačiū, visi gero. Taip, work. Ui, blen. Ai, ką aš darau, jei, aišku, supratau, kur mano klaida. Ai, vidriškai taip ir negaliu padaryti. Taip, dabar pas mus ilga trasa, pata trumpa trasa. Taip, mums dabar, ai, nu tai čia nesvarbu. Taip. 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 Viskas, ar ne? Pradedam. Ui. Dirbam, hebra, dirbam. Nepasišiukšlinam. Taip, long trackas. Au, Bristolis. Šiaip mėgstu šitą trasą. Mes bio sponsorius užduotį padarėm. Turbūt bus naujas. Ai, man atrodo, dvi lenktynės yra vienas. O, kokia trasa. Buvo mano klaida. Bet šitągi mes vis tiek padarėm užduotį. Taip kad. Nematau prasmės. Go. Šeštas. Jau ką. Paskutinės lenktynės šitą seriją. Inside.
Low's clear. All right, you're clear. All clear. Mūsų priešas. Car high, careful. All clear. Kašėdo. Eina ši. Mašina nebesivairuoja šis. Mes sulaužė mašiną. Mums sudaužė mašiną. O kaip ši? Nu ką daryt dabar? Darysiu restartą. Nors žadėjau, ne. Bet paskutinį kartą. Ei! Sorry, kebra. Car high, careful. Jo. Nu ką šia dabar? A tai faina viskas prasidėjo. Aš čia daru. Mėsmalė tokia. All clear. Clear high, bud. Nu jo, pasišiukšinu. Ką darysi? Taip išėjo. Greičiausias ratas, bet blogiausia pravažiavo. Patys matėt, kaip mašina nešioja nerealiai. Taip, kad reik dar vienas rankinės pravažiuoti, ar ne? Ir tikrai pabaigsime jau ten, kai baigsis taip. Va, sponsorius mums davė pinigėlius. Taip. Gerai, gerai, atsiprašau. Ką tu nori? Koks aš tau dirti? Patys mane užtundė ten. O, aš kaltas, tipo, ne? Taip, kas čia dabar? 310, 305. Aš nežinau, kol kas aš nemanau, kad aš pasiruošęs.
į topį kitų kažkokinėti. Gal kas pabandom šitą dar kol kas. Ir ne? Taip, pas mus dabar trumpa. Po to kelias. Trumpa. Ruošiam. Po to ruošiam čia. Nu va. Ну ка, уже. Жуем квалификация. Let's go. Qualifying. Make it count. Vos įtilpo. Na, vėl dešimtas. Važiuojam lenktynės. Coming to the green. Almost ready. Time to go. Car high. Careful. All right, clear outside. All right, you're clear. Car high, careful. Clear all around. Got a car low now. Stay on the bottom here. Just a couple more turns. Two more, two to go. Fantastic job today. Trečia vieta. Vėl pakilom dešimtuką. Greičiausias ratas. Daugiausiai ratų lideravo. A, šitas geriausiai prasėjo, kaip sakė. A, šitas blogiausiai prasėjo.
Vėl kontraktas, vėl kontraktas. Taip. Gerhauk Champion Motorsports. Šitie. Nežinau. Gal šitą pabandyti? Pabandom dar šitą Queen City. Va. Šiaip tai kur tas lipdukus dėti? Patys ledas ir kaip čia. Kągi, aš manau, pirmą seriją mes čia pabaigsim. Nes kaip čia. Jau ir taip daug pravažiam, aš nežinau, kiek čia užtruks ta serija. Gal kitas serijas darysiu trumpesnės. Jums vienu žodžiu sėkmės, sveikatėlės ir susitiksim kitose video. Dabar iki iki. Su jumis buvo Nekromas ir mes žaidėm NASCAR Heat 5.